Lygiai 17 minučių po 11 valandos, pirmoji bestabdžių programos valanda, taip tvarkingai ir neprietaringai juda į priekį ir čia netrukus mes bandysim taip tokia energetikos bombą susprogdinti. Mes turime šiandieną viešnę, gerą dieną, Lidegundą. Labas, labas. Nesimatėm kurį laiką. Taip, tikrai taip. Kiek čia praėjo mėnesių, Antanai? Aš net neskaičiuoju laiko, bet nėra garso. Pagarsink save, ja. Noriu girdėti tavo gražų balsą. O dieve. Mašinai, tai bent galiu kontroliuoti tavo dabar, klausyk. Tu, šį kartą aš bandysiu šitoje vietoje būti tas, kuris kontroliuoja, tai kaip mes gyvenam, kaip jūs gyvenat? Oi, gyvenam lėkime, bėgime, džiaugsme, muzikoj, naujų žmonių sukūryje, naujų emocijų sukūryje. Tai tiesiog įkritau į tą vandenį ir bandau ne tik išplaukti, bet dar ir kažkaip išmokti plaukti geriau, negu mokėjau anksčiau. Kaip peržiemojot, čia toks lietuviškas klausimas, vasaris jau to į antrą pusę persivers, mes jau taip žiūrim į tą horizontą, laukiam, kada saulė aukščiau pakils, tai kaip ta lietuviška žiema? Puiki, labai myliu žiemą, viena iš priežasčių dėl ko ją taip myliu, tai todėl, kad galiu matyti savo šunį vilką, kai vedžiau miške. Matosi labai gražiai, kaip prisninga, balta ir... Nuo kalniuko čiuožia, su rangutėms... Tiesiog matai iš tolo tą tokį meškiną bebėgantį, o kai sniegas nutirpsta, nebematai. Tai viskas okay, viskas puiku, bet pavasario laukiam. Kitai, kam tos gėlės? Kam tos gėlės tada? Kam tos gėlės? Šiandien tai taip įdomi tokia diena. Važiuoju pas jūs tokia truputį išsitaškius, galva tušia, kažkaip jaučiu. Tai norėjau javutį gėlyčių padovanot savo mylimiausių geltonų tulpių. Va. Ir taip gražiai pradėjo snigti, kad net nuo saulės akinių susidėjau ir pradėjau pavasarį švęsti. Bet, na... Toks įspūdis, na, nuo mūsų pirmo pokalbio iki dabar, kad tokia geometrinė progresija, viskas kyla į viršų, kalbant apie reikalus, apie darbus, apie koncertus, apie pasirodymus, apie dainas, apskritai tas judesys toksai. Užteks tos energijos? Nereiks papildų pavasarį ar kokių vitaminų iššaut? Nežinau, gal šiek tiek daugiau meilės reikėtų. Trūksta? Nu, vat, kai toks išsekimas jaučiasi, tai jos automatiškai reikia daugiau, kad tave subalansuotų ir pastatytų į vėžes. Aha, gerai, aš turiu rimtą klausimą. Artėja vasario 16-oji, tai čia mes apie tai ir pakalbėsime, kadangi bus Eurovizijos pasirodymas, bet ta data yra svarbi mums ir... Būtent. Laisvė suvokiama čia ir laisvė, kurią tu matėjai Jungtinėse Amerikos valstijose, jei įmanoma palyginti. Žinai, mūsų laisvė ir ta laisvė, kur tu praleidai pusę gyvenimo. Aš, ko gero, norėčiau labiau pakalbėti apie vidinę laisvę ir kaip žmogus jaučiasi viduje. Ir aš pastebėjus esu tokį, nenoriu sakyti liūdną dalyką, bet tiesiog yra kaip yra, jog mes lietuviai jaučiamės daug laisvesni žmonės stovėdami ant svetimos žemės, negu mes jaučiamės stovėdami ant savosios. Vat labai norėčiau, kad ateitų tas laikas, kad Lietuvoje kiekvienas žmogus, nesvarbu koks jisai, kaip jis atrodo, kokia yra jo orientacija, kokie jo pomėgiai, požiūriai, svoris, ūgis, smūgis, nesvarbu, galėtų jaustis absoliučiai 100% laisvai, stovėdamas ant savo žemės. Vat aš tą progą, artėjančią vasario 16 dienos progą, noriu Lietuvai to ir palinkėti, priimti visus. Vadinasi, grįžus, ar ne, po truputėlį pradėjo ryškėti skirtumai. Šiokie tokie. Žinai, labai nemėgstu lyginimų. Va čia tai ten, va taip, o čia va jau taip, jau pas jūs, pas mus, jau čia jūs ir jau čia mes tokie klausyk skirtingi. Gyvenam laisvame pasaulyje, mažame jau šiais laikais, taip, jau dabar galim šokti lėktuvą ir skristi, kur tik norime. Tai labai nenoriu tų jūsų mūsų. Nes aš manau, tie jūsų mūsų labai skiria žmonės. Kaip tik mes esam bendra tauta, nesvarbu, kur lietuviai begyventų, jų yra labai daug. Po visą pasaulį išsiskiršiusiu, apie daugelį vietų mes net nežinome. Taip. Brazilija, pavyzdžiui, ar ne, kolonija didžiulė, Argentina. Lietuvių visur yra ir jie visi, aš tikiu, širdyje yra su Lietuva. Taip kaip ir mes buvom, taip kaip ir Čikagos lietuviai yra. Tai va tas palaikymas, kurį tu turėjai Amerikoje ir kuris atsivijo tave čia į Lietuvą, bet dabar, na, taip išėjo, kad reikia tą kelią truputėlį vėl iš naujo pradėti ir savo gerbėjus susirinkti jau čia. Taip, privalau. Kaip sekas?
Nu, pirmiausia, nemėgstu žodžio gerbėjas. Pradedam nuo to. Gerai, ką vartoti vietoj to? Taip, gerbti reikia, vieni kitus gerbiam, bet tiesiog muzikiniai draugai galbūt, žinai, svarbiausiai man kaip atlikėjui tai kurti ir pristatyti savo muziką žmonėm ir kad jinai būtų priimta. Tai vat muzikiniai draugai, muzikiniai, kaip pasakyt, net nežinau kaip tą žodį pasakyt, bet žvaigždės ir gerbėjai man tie pasakymai labai Gerai. Svetimi. Bet kaip sekasi man rinktis žmonės, nu vat, aš manau puikiai, labai daug draugų naujų susiradau, labai daug pažįstamų susipažinau, muzikos padangiai, labai džiaugiuosi dėl to. Tai kažkaip likimas mane veda, jaučiu, vat širdy giliai, jaučiu, kad likimas mane veda ten, kur aš turiu eiti. Taip, kalbam apie kūrinį, su kuriuo tu galbūt keliausi Eurovizijos konkursą. Provokatyvi šiek tiek daina, aš girdėjau ne vieną žmogų sakantį, tie, kurie klausė teksto, tie, kurie matė pasirodymą, kokia žinutė? Nes nu, niekas kitas bet tavęs nežino, tiksliai, tos dainos. Na, žinutė labai paprasta. Gal ir vėlgi kartosios, bet koks skirtumas, kokie tie žodžiai. Koks skirtumas, kam aš tą dainą dainuoju. Nugi priimkime tą meilę. Nu, ar yra skirtumas, ar jinai moteriai, ar jinai vyrui, ar jinai vaiko, ar jinai seneliui, ar seneliai. Tiesiog, ką aš ir noriu pasakyti. Mylėkime, numeskime nuo savęs pančius, neskaičiuokime kiekam metų. Tiesiog, nu, nebereikia to, būkim laisvi žmonės. Tai aš su ta daina tiesiog ir noriu tą pasakyti. Ir man patinka, kai mane žmonės klausia, apie ką, kodėl. Mhm, ar tai ką tu, čia turi pasakyti? Jo, palauk, čia dabar tu moterį dinuoji, tai palauk, ką tai reiškia? Ar tai reiškia, kad tu myli moterį? Nežinau. O tai jeigu tą ir reikštų, tai ką? Pirmas įsimylėjimas, tai nutiko kada? Kiek čia reikia metų grįžtate? Buvo 6 metai, 8. Oi, čia buvo... Aš darželį pažiūrėjau simpatiją, taip. 8-7 įsimylėjau Valdemarą Chomičių. Valdemarą Chomičių. Negali pykti. Buvo dar netgi taip, kad prisikabinau plakatų su juo ir kas įdomu, mano močiutė, amžinatilsi, buvo vyrų kirpėja. Ir labai gera vyrų kirpėja, antie gera, kad išėjusi pensiją, pasiėmė paskui save visus savo klientus, kurie eidavo pasikirptis plaukų į namus. Geras. Tai tu matei visą tą virtuvę ir tos vyrus, kurie šiandien tik gražesni po procedūrų. Taip, bet kas yra įdomu, kad Valdemaro Chomičiaus tėvas buvo vienas iš mano močiutės klientų. Aha. Ir aš atsimenu, aš buvau tame bume meilės Valdemarui. Ir aš tiesiog taip norėjau parodyti jo tėvui, kad aš čia dabar myliu jo tą sūnų. Kaip niekas kitas. Tai aš atsimenu, paėmiau daug lapo popieriaus, žodžiu, ir pripešiau Chomičius. Ir visą sekciją saliono užklievau Chomičius. Ir aš atsimenu, tas jau tėvelis jau atėjo ir įėjo jis į tą kambarį. Ir aš tik dabar supratau, kad galbūt jisai, žodžio Valdemaras ten nebuvo parašyta. Ir jisai žinutė nuėjo ne ten, kur jinai turėjo eiti. Ir jis dabar aš tik supratau, kodėl jis taip keistai į mane pasižiūrėjo. Žodžiu, va, tai čia pirmoji meilė, tokia virtuali, nu kaip pasakyti, nu tokia, va, neįgyvendinama. Nepasiekiama netgi gal šiek tiek buvo. O pirmas bučinys? Pirmas bučinys? Nu, nesu Valdemaru Chomičium gal, nu, ką prašau. O dabar paimsiu jūs visus ir nustebinsiu. Aš gal per daug klausiu, bet jeigu pradėjom apie meilę, tai nu, dabar jau taip... 13. Trylikos turėjo būti 13. Ne, 12 gal. Aš labai anksti pradėjau atrodyti kaip subrendusi moteris. Pas mane, aš esu pati aukšta. Pas mane... Aš atvirkščiai, nu gerai. Ar ne, nu va, matai.
Pas mane anksti užaugo krūtinė, aš buvau tokių formų, kriaušės formų, ilgi plaukai, nu žodžiu, viskas ten su manim tuo metu buvo gerai. Ir aš buvau labai drasi ir aš labai norėjau eiti tą pasaulį ir tiesiog dūkti jame, būti jame, džiaugtis juo. Tai būdavo, eidavom šokti, į trestą tais laikais eidavom, tai maldaudavau savo draugės Ingos vos ne kelio atsiklaupus, kad eitų su manim, nes aš manęs vienos močiutė neišleisdavo. Tai būdavo, kai tik ateina savaitgalis, taip jau aš verkiu į tą telefoną, einam, Ingo, prašau, aš viską padarysiu, aš namų darbus už tave padarysiu, ką tu tik nori. Nu ir eidavo jinai su manim, vat ir ten pirmą meilę buvo. Bet viskas... Susipažinau. Tie prisiminimai ko gyviausi. O taip. Nu, fainai, fainai. Gerai, mes pagrojom kūrinį, darom trumpą muzikinę pauzę, grįšim ir pokalbį pratesim. Labai gaila, kad pas mus nėra video transliacijos, nes ką tik vyko tokia improvizuota fotosesija, aš nečiuk tiek kvapą praradau, šiandieną pas mus viešė dainininkė Legunda, mes jau pirmą pokalbio dalį įveikėme su pasitviravimais. Galim panašia linkme judėti, ar dabar rimčiau pakalbam? Kaip nori, Antanai. Gerai, tai mes dabar šiek tiek surimtėjame ir porą atvirų interviu tu esi davusi televizijai, taip pat ir spaudoje, ir tai buvo tam tikras apsinuoginimas. Reikėjo matyti, kad ir pastangų, ir tvirtybės tą padaryti, nes nu, tikrai ne kiekvienas tiek visko yra patyręs vaikystėje ir paauglystėje. Taip, ko gero, bet aš nusprendžiau, priėmiau tiesiog sprendimą gyventi sveikai. Ką reiškia gyventi sveikai man? Tai reiškia, kad daugiau nebeslėpti, nebemeluoti, nei sau, nei pasauliui. Tiesiog aš tą darau dėl savęs, nes man to reikia, kad aš būčiau ir jaučiausi sveiku žmogumi. O galėjo būti kitaip? Na, tai, kas tu esi dabar ir ko tu esi pasiekus, tai... Irgi ilgas kelias buvo, gal galėjo viskas būti kitaip, gal tu galėjai, pažiūrėjai, išvažiuoti, likti čia, galėjai, nežinau, kažką kitą veikti. Ta apie tai esi pagalvojus? Aš daug metų ir bandžiau kažką kitą veikti. Nes, žinai, kas ta muzika, tai palauk, kas aš čia būsiu, kai aš užauksiu, tai čia muzikantė, tai ką tai reiškia, kad aš čia dabar dainuosiu, o ką aš dainuosiu, o kur aš dainuosiu. Tie visi, žinai, klausimai tavo galvoj paauglio, ypatingai tais laikais, kai dar nebuvo tos tokios, kaip čia pasakyti, support system, padėk man. Palaikymo sistemos, aplamai tiek iš šeimos, tiek iš švietimo sistemos, mokyklos, nebuvo tokios va sistemos palaikymo, kuri tau žmogui jaunam padėtų eiti ir atrasti savo kelią, neskubinant, nesmerkiant ir tavęs negazinant, kad jeigu dabar tu nestosi į universitetą ir netapsi tikru žmogumi, nu tai praktiškai gyvenimas tavo pasibaigė. Oi, kaip aš suprantu šitą dalyką. Lygiai taip pat, jeigu tu nesusirasi vyro laiku. Va, čia labai svarbiausiai laiku, nesvarbu, koks tas vyras būtų, bet svarbiausia, laiku. Kad jis atsirastų laiku. Nu tai irgi klausyk tavo gyvenimas, kaip sakyti, jau kaip ir šunio ant uodegos. Tai tas veikimo procesas, kai tu pradėjai jaus, kad tu sveiksti, nutiko kada? Oi, bandant būti normalia, bandant visgi įterpti save į tos visuomenės rėmus, aš pažadėjau savo amžinatilis babytei, kad aš pabaigsiu mokslus. Man pažadas yra viskas, jeigu aš pasakiau, tai žūtbūt aš tą turiu padaryti. Jinai vieną kartą mane pasisodino ir sako, vaikeli, padaryk mūsų šeimai džiaugsmą, suteik mūsų šeimai džiaugsmą, būk mokyta. Taip. Nes aš nebuvau, aš negalėjau, neturėjau galimybės, būk mokyta. Ir aš jau mokytis, aš mokiausi čia Lietuvoje, Vytauto didžiojo universitete, bet aš draskiausi, nežinau, man nieks nelipo ir aš tiesiog tada nusprendžiau kels sparnus ir išvažiavau Ameriką. O tenais vykdžiau savo pažadą ir toliau jau mokytis, kur tais laikais, pamenu, kai nieko gero nevyko mano gyvenime apart darbo, kurio aš labai labai nemylėjau, tai mokslai man buvo kaip ir nu, toks kažkoks pozityvus kamuolėlis bent gyvenime. Kažkas. Tai bent kažkas, vat, kad kažkoks tai vat tobulėjimo, ėjimas tobulėjimo link, tai tas man visada buvo labai svarbu. Na ir aš tos mokslus pasibaigiau, radau darbą pagal specialybę, aš esu baigus Operations Project Management. Tai yra viskas, kas susiję kompanijoje su
kompanijos vadyba, aparsa skaitybos, ten pardavimų, marketingo, taip. Visa kita yra operations vadinasi. Ar ne, tai aš dirbau puikų darbą, keliavau po visą Ameriką su kostiumuku. Po kostiumuku, aišku, buvo ir bliskelė uždėta. Čia dabar negrįžtant į Euroviziją. Papukų nesimatė taip stipriai, kaip vat neseniai čia. Bet keliavau ir dirbau darbą, kurį aš puikiai dirbau ir man viskas gerai sekėsi. Amerikietiška svajonė. Taip, korporacijoje, pas pasaulyje gyvenau, bet nemylėjau aš to darbo. Oi, mėgodavau aš prie to kompo, kadangi nebuvo mano aistros tam, ką aš darau, bet tiesiog, kai save įspraudė į tuos rėmus, tai labai sunku paskui be maišto išeiti iš jų, vat tiesiog, net jeigu tu ir maištaut pradedi, kai jau tau kažkiek tai metų, tu turi pagalvot, nu kas toliau. Atsakingiau į tai žiūri, negu būdamas 16-17. Taip, tai vat kas toliau, gerai, čia aš pamaištausiu, ką aš toliau veiksiu. Bet maištas įvyko? Nu, įvyko jisai, įvyko. Nes... Buvo paimta Bastilija, buvo nugriautos sienos. Taip, vieną dieną paėmiau ir nenuvažiavau į darbą ir tai buvo taip baisu. Atsimenu, visiems draugams apskambinau ir paklausiau, ar tikrai aš galiu tą dalyką daryti, nes aš tokia nelaiminga ir visi absoliučiai vienbalsiai sakė, tu jokių būdų negali nevažiuoti darbą, čia yra absoliuti nesąmonė. Daryk, ką nori, bet... Kaip tu dabar, visi čia galvotrukščiais verščiasi, ieškosi darbo, o tu iš tokio darbo išeini. Nebegalėjau daugiau, nebenorėjau, tiesiog kiekviena kūno lastelė priešinosi tam, ką dariau tuo metu, nes visada norėjau tik muzikos, visada. Dabar, pažiūrėjus atgal, viskas suprantama, tada buvo labai sunku. Visko buvo, taip. Mhm. Dabar tu turi vaikų. Taip. Šiuolaikiniai vaikai yra kitokie. Jiems tikrai matyti, kad nepirši tokie, kaip mes buvome, tų dogmų arba ten tų įstatymų, bet vis dėlto yra pamatiniai dalykai. Ko tu jos mokai? Jie turi irgi mokytis. Jie turi eiti laiku miegot. Nežinau... Žinokit, aš esu, turbūt nustebinsiu jūs, aš esu tokia konservatyvi mama. Aha, va. Kad aš pati stebiuosi savim, iš kur pas mane tai. Nors vaikam pavyzdį rodo visiškai kitokį. Bet muštravoju juos senais principais, nes jais tikiu. Nes aš manau, jie veikia iki tam tikro amžiaus. Bet aš vaikus visuomet mokau būti savimi ir nebijoti išsiskirti iš kitų. Tai yra dalykas, kurio manęs niekada nemokė niekas ir man labai gaila dėl to, nes aš visą laiką išsiskirdavau iš kitų ir nebūtinai iš gerosios pusės, buvau apkūni, buvau aukščiausia, nešiojau plokštelę, nešiojau batus ortopedinius, nes mano kojos buvo išsisukusios į visas pusės. Žodžiu, visokių tokių kuriozų buvo ir aš vaikus mokinu tiesiog kaip tik stengtis būti kitokiu. Kaip tik, vat būk koks esi, vat tiesiog nesvarbu, kad vienas berniukas dabar turi patį geriausią Xboxą ir visi kiti jo draugai ten seilę svarvina ir tik nori su to berniuku draugauti. Nu pažais atsibos, kas toliau? Taip. Nėra lengvas ugdymo procesas. Ne, tikrai ne ir ypatingai šiais laikais. Kai yra tiek visko aplink ir visi visko nori. Vasario 16-ąjį tavo pasirodymas Eurovizijos atrankoje ir dabar kelio atgal nėra. Dabar yra tik pirmin ir dabar matyt atsiranda ta mintis, kas bus, kai laimėsiu. Ar dar neatsiranda ta mintis? Dabar yra mintis, kaip finalę pasirodyti geriausiai. Va. Nes jau pusfinalį, kai pasirodysiu, žinau. Tai dabar mintis yra, kaip čia geriau padaryti, kad finalę pasirodyt geriau. Mes esam pakankamai sunki publika. Atrodo, jau viską matėm, viską žinom, mus nustebinti sunku. Neišduosi, aišku, kas laukia, bet nu, ką nors vis tiek. Žinot, aš iš tikrųjų gyvenu tame...
kūrybinėme procese, dainos pateikimo kūrybinėme procese, ne visiškai esu prie to pratusi, kadangi visuomet tiek Čikagoje, tiek čia Lietuvoje koncertuoju gyvai, nesu gyvenime dainavus ant fonogramos. Tai jau sunku, taip. Tuo labiau pliuso fonogramos, pliusinio. Ir aš tikiuosi, kad man gyvenime niekada neteks to daryti, bet tiesiog pati stebiu, kaip tas pasirašymas vyksta iš šono ir tai yra labai įdomu. Turiu tikrai fantastišką komandą žmonių, draugų, kurie prisideda prie idėjos, kurie mane palaiko, kurie su manim dirba. Tikrai noriu padėkoti Kaukio akademijos vienai iš įkūrėjų Gintarijai Čepukonytei. Kuri investuoja visą savo laiką ir energiją ir talentą, kad aš išsėdėčiau ant tos kėdės eurovizinės teisingai. Žodžiu, Marius Jampolskis taipogi pirštukus prikišo prie mano pasirodymo ir visi kiti, Dovilė Keršytė ir kiti nuostabų žmonės, kurie tapo draugai, va taip tiesiog dėl to, kad likimas mus netyčia suvedė. Tai vat vien dėl to, kad aš jau dirbu su tokiais puikiais žmonėm, aš jau, žinokit, rankom ploju ir labai, labai, labai esu dėkinga gyvenimui ir likimui aplamai. Bet jeigu nepavyks, su tokia patirtim, kokia tu turi, nu, nebusgi, kaip čia, piktumo didelio ar kažkokios lengvos depresijos? Man jau pavyko. Ne iki galo. Reikia dar tada užlipti, ar ne? Bet matai, aš džiaugiuosi procesu pačiu. Tas užlipimas iki galo, tai yra toks, nu, kaip ir tavo iliuzija tai yra. Man Eurovizija yra labai svarbi, bet trumpa stotelė mano muzikinėme kelyje. Ar aš laimėsiu Euroviziją ar ne, man iš esmės mano muzikinis kelias, aš jo nesustabdysiu dėl to. Aišku, man yra be galo malonu, jeigu mano muzika paliečia žmonių širdis. Tai vat ir yra mano visa laimė ir visa sėkmė, va čia. Ne visi žmonės padaro tiek per metus, kiek tu nuveikiai per šiuos pusantro mėnesio. Yra metų planas kažkoks, sausio pirmą, antrą rašiai, kažką galvoji, planavai, ar taip viskas organiškai vyksta? Aš taip, jeigu atvirai norėčiau išmokti planavimo meną, aš tokia, žinot, vat kur vėjas pučia, ten aš ir stovėjėliu, skrendu. Ir aš matyt tikrai turiu virš savęs labai labai gerus mylinčius angeliukus, kurie man vis tą vėjelį tokį šiltą ir teisingą atpučia. Tai mes ir palinkėkim tada, kad įspūstų ten, kur reikia, toks šiltas brizas, ar ne, produktyvus. Ir ačiū labai, Elde Gunta, kad atkeliavai. Visame ačiū, smagu. Antanai, tau labai labai malonu vėl viešėti radijos stotyje kelyje. Matyti iki greito. Aš labai tikiuosi. Iki. Viso. Reklama.